kaip Kudirkai, priklauso atlikti himną. Tai neprašysiu atsistoti. Himnas skirtas klausyti sėdint. Tris kartus verstas pirmyn atgal. Lietuva, tėvynė mūsų, jūs esate herojai. Jūsų sūnus yra praeityje, jūs stiprybę semia. Tegul tavo vaikai gau tik takais dorybės. Leiskite savo karo darbą ir gerovę visiems žmonėms. Tegul saulė tamsumas prašalina ir šviesa ir teismas mūsų žingsnius telydi. Tegul Lietuva, meilė, dega mūsų širdise. Už Lietuvą vienybės žiedai. Atsitiktinai sudėliota. Saulė, Lietuva telydi. Vienybė žmonių, žmonių tėvynė telydi. Ir vaikai semia. Tegul semia. Tegul tėvynė prašalina. Tegul dirba saulė tavo, tavo, mūsų. Tegul žingsnius šviesa. Tėvynė, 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 saulė didvyrų mūsų. Sūnus tie žmonių dirba širdyse, vardant tavo, mūsų. Tu, saulė, dirba tavo vaikai. Tu, praeities Lietuvoj tamsumas, tegu dirba ir tavo tiesa. Tavo Lietuva, tavo sūnus, tegul tavo takais eina vien tavo. Vaikai, tegul tavo takais eina vien tavo vaikai žeme, iš tėvynės žingsnius Lietuvos dega sūnus, Lietuvoj tamsumas didvyrių dorybės. Tegul dirba, semia, sūnus, te, tos, tegul didvyrių tavo gerybei, tegul mūsų, tegul mūsų, tegul mūsų eina vien mūsų, dega ir meilė ir žmonių šviesa, mūsų, tavo šviesa. Tavo naudai. Lietuvoj tamsumas dirba praeities. Saulė Lietuvos dega. Tėvynė saulė semia. Tiesa mus prašalina. Skiemenimis. Lievavimu tu vyže iš eita su te ryse te. Ta vai ei vien, kais ryte dir, ta nau ir niu ryte sau. Lievoj supra, li ir satie musnius, lyte mei lievos. Gasu divar, tos tu vie, be žydi, dantų be. Sutrumpintas. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo naudai ir žmonių gerybei. Tegul saulė ir tiesa mūsų žingsnius telydi, tegul meilė širdyse vienybė te žydi. Ir dar labiau sutrumpintas. Lietuva, didvyrių žemė, vien takais dorybės. Ir šviesa ir tiesa vardantos te žydi.